Sveiki, čia Teismo Vikingas. Šiandien aš, kaip visada, neįprastoj vietoj, su neįprastu žmogum, darysiu reportažą, o tiksliau imsiu interviu. Kurio aš maždaug vietoje esu Lietuvoje? Na, pabandykit atspėti. Kažkokia tai šachta, ar ne, kažkokios betoninės sienos. Tikriausiai liftas kažkoks tai, tiksliausiai gamybinės kažkokios patalpos. Ne. Tai yra negamybinės, bet jeigu jūs suprasite, kur aš esu, aš tik galiu pasakyti, kad anksčiau ar vėliau visi mes čia atsirandame. Anksčiau ar vėliau visi čia bus. Ir aišku, nepalinkėsi nei draugų, nei priešų atsidurti tokioj vietoj. Bet tokia jau žmogaus prigimtis. Jisai žinia gimsta, jisai kažkada ir miršta. Na, aš dabar po truputį eisiu iš tos patalpos į kitą vietą ir jūs jau po truputį galėsit matyti ir atspėti, kur aš maždaug esu. Taip, čia vat užsidaro tokios durys ir jau matydami aplinką, suvokite, kad esu kažkur, kas susijęs su mirtimi. Taip, ir iš tikrųjų čia laidoja žmonės. Taip, čia laidoja žmonės, čia ta patalpa, kur vyksta atsisveikinimas. O pro tas duris karstas išvažiuoja. Na, kur jisai važiuoja? Važiuoja jisai, na, sakyčiau, į savo paskutinę kelionę. Į savo paskutinę kelionę, iš kur vėliau su juo atsisveikina artimieji. Kodėl sugalvojau daryti reportažą šitoj vietoj? Na, todėl, kad, kaip ir sakiau, yra klausimų, į kuriuos yra noras gauti atsakymus, yra klausimų, į kuriuos geriau žinoti dabar atsakymą, negu kada nors vėliau su tuo susidūrus, ar ne? Kaip aš minėjau, su tuo susidursim visi anksčiau ar vėliau. Ir aš, aišku, tame tarpe. Ir turbūt reikia žinoti, kaip reikėtų pasielgti, kai tokie klausimai kyla. Taigi šiandien aš esu Kėdainiuose ir jau, manau, matote, kurioj patalpoj buvau. Ir tai yra krematoriumas, taip. Tai šiandien imsiu interviu iš šio krematoriumo direktoriaus Bernardo. Dėkoju savo Patreon remėjams, kurie atsiuntė klausimus, kurie jiems aktualūs, kuriuos aš galėsiu užduoti vadovui. Ir kurių atsakymai jums bus aktualūs. Beje, jeigu jūs taip pat norite būsimiems mano pašnekovams, kuriuos aš visą laiką pranešu iš anksto užduoti klausimus, tai tapkite, prašau, mano remėjų ir aš tokiu būdu suprasiu, kokie jums ir klausimai yra svarbus ir mes kartu juos užduosim. Taigi, keliaukime prie interviu. Sveiki, Bernardai. Sveiki. Kaip sekasi? Gerai, dėkui. Na jo, kaip ir taip linksmai gautusi. Nors iš tikrųjų, aš vat, kaip įžanga pasakiau, žmonės ir gimsta, žmonės ir miršta, todėl, nu, kaip ir natūralus procesas. Tai pirma, aš ką norėčiau, iš tikrųjų pats įdomiausias ir man svarbus, ir žiūrovam, aš manau, klausimas, tai yra, vat žmogus, sakykime, mirė, ar ne, vat man paskambino ir pasakė, arba žmogui paskambino ir pasakė, vat tavo giminaitis, vat mirė. Tai iš karto stresas, tai yra iš karto, nu, baisu, nes aš atsimenu, vat man dėl, skambinu irgi dėl pažįstamos mano draugės geros, jaunos mirties. Ir tada tu galvoji, o ką daryti, ar ne, ten kaip vaikai, ten visa kita ir panašiai. Spėju, kad jūs šitam versle dalyvaudami tikrai susidėlioja žingsnius nuo ten va to pradžios mirties, vadinkim, atsiradimo fakto, iki palaidojimo tuos žingsnius. Gal galėtumėt vat, žiūrovui paaiškinti, ką daryt, kaip sakyt, aš suprantu, pasimes visi, bet vat, kam skambint, kokios galbūt išmokos priklauso, kur čia valstybė pasirūpina, kur nepasirūpina, kur galbūt jūs viską prisiemat, tik užtenka jums paskambinti ir jūs viską padarysit nuo A iki Z ir tai kainuos tenai 15 tūkstančių. Tai vat, galėtumėt šitos žingsnius, vat, žmogui paskambino, pasakė mirė, ką jis turėtų daryti? Na tai tikriausiai mes kaip krematoriumas esam tik tais tarpinės stotelė visam šitam laidojimo ceremonijos procese.
Tai, bet žinoma, esam sukaupę patirtį ir galim padėti žmonėm, bet matydami šitą problemą, kurią būtent jūs akcentuojat, mes prieš keletą metų konkrečiai įsteigėme visoje Lietuvoje veikiantį tam tikrą, sakykime, laidojimo paslaugų pagalbos numerį 19211, kuris konkrečiai ir yra skirtas atsakyti visus klausimus. Tai, na, nepaisant to, kad mes turime ir partnerius praktiškai visose Lietuvos savivaldybėse, kur galėtų jau pasirūpinti ir pačiomis laidojimo, šarvojimo, transportavimo, tačiau, na, jeigu ir žmogus konkrečiai nenori iš mūsų partnerių šitų paslaugų, tai mes jam galime suteikti pilną informaciją. Tai tenai procesas yra toksai, kad, na, pradžiai tai yra rekomenduojama ir praktiškai griežtai draudžiama liesti konkrečiai mirusiai dėl to, kad, na, visokios gali būti mirties priežastys. Ar kitas dalykas, na, kas yra reikalinga, tai yra medicinis mirties liudijimas, kurį išrašo arba greitoji, arba jeigu ligoninėje miršta, tai išrašo daktarai. Ir tokiu atveju jau, sakykime, tas transportavimas palaikų, kur per kelias valandas yra rekomenduojama, kad konkrečiai palaikai iš, na, namų ar kitos vietos, kur vyko mirtis, atsidurtų konkrečiai laidojimo namuose, specialiai tam skirtuose patalpose, kad, na, būtų palaikoma tam tikra temperatūra. Tai tikriausiai pradžiui reikėtų, na, nusiraminti ir pirmų klausimų tiesiog, na, pasiskambinti būtent pagalbos linijai, kad galėtų jūs suvairuoti. Nes ten tų, vėlgi, kaip minėjot, išmokos, ten pensijos, kas priklauso, kas nepriklauso, kapinės, tai tų dalykų organizuojant atsiranda, mes, tiek kitos laidojimo įmonės tikrai gelbėjom šitais klausimais, tačiau tai nėra pirminės skubos klausimai ir pradžioje reikėtų tikriausiai pasirūpinti savo ir artimųjų, na, psichologinę, sakykime, sveikata, bei tuos fizinis kelius dalykus, ką paminėjau, tai yra medicinis mirties liudijimas ir kūno transportavimas. Tai vat šitie dalykai ir paskui jau tada tas laidojimo organizavimas gali būti, na, normalus, užtrunkantis ten ir dieną ir kitą, ten pradedant nuo to, kad ten tikrai kažkur tais tą kūną reikia aprengti ir baigiant iki to, kad, na, gal turim kažkokius tais išskirtinius pageidavimus ar artimojo, ar jūsų pačių ten dėl gėlių, dėl muzikos ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tasai procesas yra didelis, bet pradžioj tai tiesiog reikalingas medicinis mirties liudijimas ir konkrečiai, na, kreiptis į laidojimo įmonę, kuri tikrai galėtų kokybiškai atlikti šitas paslaugas. Apie keisčiausius klientų pageidavimus gal galite ką nors pasakyti? Čia matyt tas sritis, kur labai keistų pageidavimų netenka sulaukti, tačiau vėlgi tai, kadangi kiekvienas laidotuvės yra pakankamai individualus procesas, tai, na, būna, kad žmonės į karstą nori įdėti deginimui, na, ten ar laiškų, ar kažkokių taip pašalų minimaliai, na, kas nekenktų pačiai kremacijai, tačiau, na, būtų tokiu atveju kartu papultų su kremuotais pelenais būtent jau į urną, kuri bus laidojimo, tai sakyčiau, tokio tipo. Tuose mylimiausi kažkokie žaislai ar papuošalai ar ne, tokie dalykai? Na, kažkokių tai didelių daiktų mes nelabai galime leisti tiek dėl pačio techninio proceso, tačiau, na, taip, tai būna kažkokie tai minimalos papuošalai ar, sakau, laiškai, na, žaislų, tai tikriausiai nebent yra vaikai kremuojami, tačiau, na, pas mus neteko susidurti tokiais. O kalbant apie valstybės paramą šitoje vietoje, žinot ką nors apie sumas, nes aš kažką girdėjau, kad tenai yra
kažkokios ten vienkartinės išmokos ir panašiai, ir čia reikia skambinti dabar, mėnesio bėgė, kaip čia šito nežinau. Bet vienas dalykas yra vienkartinė laidojimo išmoka, kuri priklauso visiems Lietuvos piliečiams ir jinai yra virš 300 eurų dabar paskutinių metų, nežinau, tai yra tarp 300-400 eurų išmoka. Pensininkas, vaikas, visi. Taip, tai yra visiškai visi, o paskui kitas dalykas tai yra na, tos pensijos, kurios konkrečiai na, priklausimai jau ten nuo mirties laiko, ten už mėnesį ir du ten priklausomai, kada buvo išmokėta ar neišmokėta. Tai čia būtent pensinio amžiaus žmonėm. Jeigu tai yra tiesiog kažkoks tai na, dirbantis žmogus, tai kažkokių tai iš valstybės išmokų nėra. Na, jau nekalbant apie ten kažkokius tai paveldėjimus, ten antros pakopos ir taip toliau, čia jau kiti dalykai, čia jau nesusiję su pačiu laidojimu. Kaip įdomiai, tai gaunasi koks nors, pavyzdžiui, 45-50 metų dirbantis ir dirbęs, miršta, valstybė neduoda išmokos, o pensininkas miršta, duoda 300 eurų? Ne, tai tuos 300 eurų duoda visiems, tik tais, jeigu pensininkas miršta, tai tiesiog tuo pačiu išmoka ir paskutinė pensija. Tai tiesiog yra tokių skirtingi dalykai, pati laidojimo išmoka yra ten tarp 300-400 eurų ir yra vat, būtent ta pensija, kurią jau paskutinį išmokam. O kas lieka po žmogaus? Vat, kokie likučiai? Aš suprantu, kad pelenai viskas kaip ir aišku, o vat, ten, aš nežinau, vat, kažkas šneka, kad dantis išsilydo auksas tenai, dar kažin kokie dalykai. Vat, kas lieka apart? Na, tai praktiškai viskas, kas sudega, telpa į nerūdijančio plieno kapsulę, kuri būna arba standartinė 3,9 litro arba didesnė 4,2 litro. Ir taip, praktiškai visi dalykai esantys žmoguje, dantys išslydo ir ten paskui na, tikrai aukso žibančio pelenuose sunku būtų rasti, nes jisai na, jau visokiais cheminiais procesais yra paveikiamas ir aukštos temperatūros ir tikrai ten jo nesimato, tačiau ten jeigu daryti na, tyrimus, tai jisai tenai lieka. Mhm. Tai prasme, ten, jeigu ir būtų ten kažkoks gramas ar ne, tai jisai ten išnyksta ir jo ten tiesiog? Na, jisai neišnyksta, jisai lieka, tiesiog jį reikėtų vėlgi gryninti, kadangi, na, jisai tiesiog matyti nebus toksai blizgus, kaip mums įprasta matyti aukštą, tačiau viskas tenai lieka. Na, kur dabar aš užėjau? Taip, tai yra urnų ekspozicija ir štai jos yra įvairios. Matot, yra metalinės, yra keramikinės. Ir yra medinės. Beje, medinės šiandien yra, kaip sakė, vadovas populiariausios. Jas dažniausiai renkasi vadinkim, giminės ir artimieji. Kas iš šitų urnų mane, nu, sukėlė susidomėjimą, tai va, tokios mažytės. Štai matote, mažytės urnos. Ir kaip jūs galvojat, kam jos? O, tokios visiškai mažos, ar ne? Kokie jūsų atsakymų variantai? Kol kas nesakysiu teisingo. Jūs taip pagalvokit mintise, o paskui netrukus aš atsakysiu šitą klausimą. Bet kokios yra naujienos, beje, šitose paslaugose, tai štai tokios urnos. Tai, kaip jūs galvojat, kas čia? Čia, kodėl tokia urna? Matot, iš grubiai iš kartono padaryta, ar ne, suprantama, kad jinai suyra ir panašiai. Pasirodo, čia yra irgi urna, kurioje, štai, žiūrėkit, dedasi augalo sėklos medžio, ar ne, kaip pavyzdys, čia yra nuo štai žiūrėkit, yra nuotraukos, kokių galima, sakykime, augalų pasirinkti, taip, sėklų. Ir, vat, riešutmedis, riškėtis ir panašiai. Įdedi šitą sėklą į vidų. Na ir užkasęs, suprantama, gauni medį. Medį, augalą, krūmą ir taip toliau. Tai vat, tokios naujienos yra urnų versle. Na, dabar grįžkime prie mano minėtų mažyčių urnų. Ir aš nežinau, kokius jūs variantus pasirinkote. Aš tiesą pasakęs, kai jas pamačiau, pagalvojau, pirmas, kas man šovė, tai greičiausiai yra naminų gyvūnėlių.
Varsime, čia turbūt kokį žiurkieną, kačiuką, dar kažką tai galima įdėti. Pasirodo ne, nes šitam Kėdainiuose esančiam krematoriume laidoja tik žmonės, degina tik žmonės, o žmonių kūnus palaikus, o gyvūnų čia nedegina. Taigi šitos mažytės urnos yra giminaičiams, kurie yra užsienyje. Tai yra, kai nuo žmogaus lieka daug pelenų, būna, kad giminaičiai sako, aš noriu dalį ten tėčių palikimo, ten mamos ar dar kažko, ar ne, turėti pas save užsienyje tenai ir panašiai. Tai vat paprašo įpilti į tokį mažiuką ir atsiųsti į užsienį. Vat pasirodo šitos vat tokios mažytės, keramikinės, metalinės yra populiarios. Matot, nežinau, čia kaina ar aišku, bet vat tokios yra mažytės urnos, kurias galima irgi įsigyti. Tai tiek. O dar toksai, vat, nu, toks jokingas, aišku, gal klausimas. Dažnai filmuose matome, kaip mafija norėdama atsikratyti ten palaikais, ane, visokius dalykus įdomius daro. Įdomu, realu Lietuvoj naikinti galus tokiu būdu. Na, nemanau, kad tai yra realu. Nemanau, kad Lietuvoje gal ir veikia jau šiais laikais tokie dalykai. Žiūrint istoriškai, gal tokių kažkada tai ir buvo dalykų, bet nu, tikrai nebe tie laikai ir kažkur tai gal ne Lietuvoje, kitose šalyse gal, bet Lietuvoje tikrai ne. Čia procedūra per dėm turėtų būti, ar ne, nu ką žinau, tiek skaidri, tiek reglamentuota, kad bet kada, bet kaip, nu viskas turbūt fiksuojama, filmuojama, registruojama, nu griežta kontrolė ir ten kažkaip apeiti arba kažką padaryti, nu turbūt ne tas atvejus, ne? Tai praktiškai kiekviena kremacija yra registruojama tiek įrangoje, tiek sistemoje, tiek kremavimo žurnaluose ir kažkokių tai, na, apėjimų šitoje vietoje net nu, nelabai yra. Tai kitas dalykas, kaip ir minėjot, filmuojama, tai tikrai viskas praktiškai, ką išvardinot, ir yra. O kiek va, taip va, kainuoja tas laidojimas? Nes aš suprantu, jūs dabar pasakysit, kad galima auksinę urną paimti ir kainuos ten 19 ir galima medį ten paprastai ir ten pigiau, bet nu, va tokiai, žmogus mirė ir kad jį palaidoti, kokios sumos, nes nu, apie vestuvės dažnai galvoja, ar ne, ten vestuvės kainuos ten 4-7, ar jeigu ten su visokiais ten muzikantais ir panašiai, ten vėlgi 15. Bet laidomas turbūt vis tiek yra kažkoks tai, na, rinkos kaina, ar ne, va, žmogui mirus jį palaido, tai kainuotų. Tai jūs žinot maždaug tokius skaičius, ar ne? Tai taip, yra rinkos kaina, teisingai pastebėjot, kad jinai gali sviruoti, bet ta prasme, jeigu norim, sakykim, oriai atsisveikinti, tai, na, galima kalbėti, kad kažkur tais nuo 1,5 tūkstančio eurų galima jau tikrai suorganizuoti, na, tinkamas laidotuves. Jeigu tai yra tik tais kremacija ir kažkur tais tada ten jau, nežinau, būna tie bendruomenių namai, jau pats organizuojant atsisveikinimą, tada galima tikrai ten tilpti ir 1,000, bet iš esmės tikriausiai kažkur tai, jeigu taip, laidojimo namuose, su salėmis, su gėlėmis, nu, tokias, sakykime, tradicinės, standartinės laidotuvės, tai kažkur tai reikėtų orientuotis, manau, į tokias. Bet mes kalbam čia ir jau ir apie aprangas, ir apie karstus, ir apie viską, taip. Čia? Jo? Be gedulingų pietų, tai, nes tena jau jo, vėlgi ten nuo žmonių priklauso. Suprantama. O vat kalbant apie tos pačius karstus, aš kažkaip girdėjau, kad berods krematoriumuose geriausiai imti patį pigiausią medinį, ar ne, negu kad ten kažkokį super prabangų, už kurį ten susimoki labai daug, tai yra tiesos? Na, tas geriausia, tai tikriausiai klausimas, kaip pats visas atsisveikinimas atrodo ir kaip jūs norit, kadangi tai yra jau pagal pageidavimus. Jeigu yra organizuojamas atsisveikinimas prieš kremaciją, susirenka daugiau žmonių. Taip, tai tada jau nerekomenduojame to pačio paprasčiausiai, kažkokį tais, na, tikrai, kad būtų natūralaus medžio, kad gražiai atrodytų pašarvotas kūnas. Tačiau jeigu kremuojama yra, sakykime, atsisveikinimas tik tai šeimos rate, ar iš viso atsisveikinimas organizuojamas tik su kremuotais palaikais, tai tokia atveju žinoma, galima rinktis tą, sakykime, kremavimo karstą ir tokiu pačiu metu, nu, jau tada tą, sakykime, sutaupytą eurą galima jau skirti urnai, kuri bus, na, ar laidojama, ar talpinama kolumbariume ir kuri jau išliks eilę metų, nes, na, tas karsto galiojimo laikotarpį, sakykime, renkantis kremaciją, tai yra pakankamai trumpu. O kiek vat natūraliai yra laidojama, taip jau bent jau statistiškai, ir kiek yra kremuojama? Turiu minti, yra kažkokie tai tokie daugmaž skaičiai, ar procentas maždaug, kiek žmonės renkasi, ar... Nu, aš turiu minti, čia turbūt link madų jau einu, ar ne, nes krematoriumai dar nesenai atsiradęs.
O žmonės vis tiek turi dabar jau pasirinkimą. Tai ar yra čia šitoje vietoje skaičiai ir statistika? Tai taip, krematoriumas mūsų veikia 10 metus ir pradžioje, kol kai tik tais atsidarėme, mes matėme, kad na, nuo visų mirusiųjų kremavosi tik tais keli procentai. Dabar jau matome, kad kažkur tai skaičius pas mus besikremuojančių yra apie 20% nuo visų mirusiųjų. Tai dėja oficialios statistikos visų Lietuvoje kremuotų žmonių nėra, tai mes galime remtis tik tai savo skaičiais. Dar dalis yra kremuojama Latvijoje, Lenkijoje ar kitose šalyse. Tai galėtumėm sakyti, na, gal bendrai per visą Lietuvą kremuojasi praktiškai kas ketvirtas. Tai jeigu turime kokius 40 tūkstančių mirčių per metus, tai kažkur tas apie 10 tūkstančių kremacijų yra tikriausiai ta kremavimo rinka. O kaip pasakėt, 40 tūkstančių mirčių per metus, ar ne? Čia tai plius minus? Tai vidutiniškai. Jo, tai o yra kažkokie sezoniškumai? Va šiaip įdomu, ar yra na, skirtumas tarp žiemos, rudens, pavasario, nes visi kalba apie tas visos depresijas. Tarp kitko, mesgi garsėjom savižudžių kraštų, tai šitoje vietoje kažkas yra kažkokios tendencijos ir skaičiai už save kalbantis. Na tai yra ta būtent mirčių statistika per visą Lietuvą ir taip šiok toks sezoniškumas yra matomas. Tai tikriausiai tie pikiniai mėnesiai kiekvienais metais nebūna kažkur tai gruodis sausis žiemos laikotarpiu. Vasarą mirčių turime kiek tai mažiau. Tai nėra toks labai jau stiprus sezoniškumas, tačiau na, minimalus jisai jaučiamas tikrai. O kuo tai paaiškinama? Sunku pasakyti. Gal tai yra tam tikrų ir orų įtakota, ir tam tikrų psichologinių būsenų. Sunku pasakyti, negaliu tikrai tiksliai iš tų klausimų kompetentingai atsakyti. O būna, kad kremuojami benamiai, žmonės neturintis giminių, artimųjų ir panašiai. Ar čia kaip? Tai taip, tai yra socialinės paslaugos, kurios konkrečiai yra per savivaldybių organizuojamus viešuosius pirkimus atliekamos, tai čia jau kiekvienai savivaldybei, kaip jie susigalvo organizuotis tą benamių laidojimą, tačiau taip yra kas būtent tokiu būdu atsisveikina. Kiek aš degčiau? Šiaip kremacija užtrunka apie 2,5 valandos, sakykim, tokia vidutinė. Tai manau, kad neturėtumėt būti labai skirtumas nuo vidutinio. Žmogaus svoris tik kažkiek tenai, ne, ir masė dydis. Nu, lyginant vaiką turbūt suaugusio, ar čia bet kaip? Įtakoja, žinoma, įtakoja, tačiau, na, jeigu ten labai stambus kūnas, tai gali būti 3 valandos. Tai, bet, nu, šiaip tai kremacija, tai pilnas procesas yra, kadangi vėlgi, tai yra tiek pagrindinė kremacija, paskui yra mineralizacija, tai tiem procesam yra reikalingas laikas. Ir paskui pelinai vėsta, tai tikrai reikia orientuotis praktiškai 2,5 valandos. Na ir tada turbūt vienas iš tokių svarbesnių ir įdomesnių klausimų, kaip ta pandemija paveikė šitą dalyką. Na ir mirčių skaičių, ir krematoriumo darbą, nes turbūt jo, čia visi žino, girdėjo, kad iš tikrųjų tas COVID-as jisai pakoregavo ir dabar čia deginto atsisveikinti natūraliai ten negalima ir panašiai, tai čia yra tiesos ir skaičiuose, ar ne? Tai taip, jeigu žiūrėti bendrai, pernai metus mes atlikome apie 50% kremacijų daugiau nei įprastai. Šių metų pirmas ketvirtis, vėlgi lyginant su praeitų metų pirmų ketvirčių, rodo panašius skaičius. Tai žinoma, kažkiek tais įtakojo ir bendrai kremacijos populiarumo augimas, kadangi na, būtent per pandemiją kremuojant buvo galima na, planuoti normaliai atsisveikinimą, tai yra, kad su kremuotais palaikais paskui laidotuvės galima organizuoti na, ir kažkada tai vėliau. Tai tasai darė įtakos kremavimo populiarumui, žinoma, bendrai. Jeigu pažiūrėti 20 metus, tai lyginant su kitais metais mes turėjom 13% daugiau ir mirčių per visą Lietuvą. Tai tas įtakos taip pat turėjo. Tai matyt, turėjo ir negrįžtamą įtaką tam kremacijos populiarumui, kuris yra ateityje, tai turėtų aukti kažkur. O tai kai 13% didesnis mirtamumas, jūs norite pasakyti, kad čia COVID-as taip paveikia, ar čia, nu, tiesiog, ką žinau, ten kitos lygos, ten kraujagyslių, ką žinau, širdies, kaip Na, sunku pasakyti, čia samprotauti galima, COVID-as, matyti ir bendrai kažkokie tai sveikatos sistemos, na, tai yra tiesiog statistinis skaičius, o iš ko jisai konkrečiai susideda, tai kažkokią dalį, žinoma, turėjo COVID-as, kažką tai turėjo kitos susijusios dalys, tačiau na, jau reikėtų gilintis konkrečiai, iš ko susideda konkrečiai tie skaičiai. Bet augimas yra, ar ne? Pernai metais buvo, tai gali būti, kad šiais metais turėsime mažiau mirčių negu įprasta, tai irgi gali būti. Taip.
Aš atrodžiau jūsų urnas, kokios jos būna, ar ne. Ir kažkokios tai, nu, ką žinau, mados, naujienos. Nes, va, pavyzdžiui, ta urna, kurioje išauga medis, man tai nauja, aš jūs negalvoju, kad iš tikrųjų galima, va taip pat užkasi ir ten su sieklom išaugo medis, man tai naujiena. O yra dar kažkokių tokių, stebit ką nors rinkoje, kas užsienyje? Stebim rinkoje, tai taip dabar yra tasai ekologiškas judėjimas pakankamai populiarus, tai tikrai vat, būtent tai, kas suyra, tai yra ir suyrančios kapsulės, į kurias konkrečiai už karto pelenai subyra. Kalbant apie kažkokius, tai, kaip sakot, madas, tai na, tikrai užsienį gal pas mus dar nėra taip populiaru, bet konkrečiai urnos gali būti įvairių formų, tai tarkim, jeigu tai buvo, sakykim, baikeris žmogus, tai yra motociklo kuro talpos formos, ar ten, jeigu menininkas, galima tenai tą urną padaryti pakankamai individualią, sumatęs ir su 3D printeriais spausdinamų individualizuotų sprendimų. Tai tikrai tų naujovių yra. Aišku, čia ta rinka, kur tos naujovės matyti netaip greitai ateina, kol kažkas tai pasiūlo, kol atsiranda pirmieji klientai, nes, na, tiek reikia ir drąsos pasirinkti kažkokį netradicinį sprendimą, nes, na, ta pati kremacija nėra tradicinis laidojimo būdas Lietuvoje, kuris gal ateity bus, tai matom, kad tas einu, sakykim, tradicijų pokytis yra labai ilgą laiką užimantis dalykas. Aš apie naujienas, kaip pakalbėjau, aš pamačiau, gal jau yra kur nors, kur ale tai daroma visiškai automatizuota, robotai, kur vos ne kaip į automatą ateini, įmeti monetą, ten viską padarė ir tau išdavė pelinus, tu nuėjai, kad ale vos ne nebūtų jokio žmogiškumo, nu, ta prasme, žmogiško faktoriaus, o viskas automatiškai, automatikoj ir laiko ir visokių kitokių sąnaudų dėka tokie dalykai daromi. Yra tai tokie ar ne dalykai jau? Man asmeniškai neteko girdėti, šiaip Kėdainiuose esančios linijos yra pakankamai automatizuotos, tačiau na, vis tiek yra reikalinga stebėti konkrečiai patį kremavimo procesą, kadangi tai yra dirbama itin aukštose temperatūrose. Kitas dalykas yra tam tikri dokumentiniai niuansai, kurie yra tikrai svarbus, vėlgi atliekant šitą paslaugą, tai na, kol kas neteko girdėti ir abejoju, ar yra toks labai jau didelis poreikis. Bet vat, jeigu tai būtų automatizuota, kaip sakiau, ten atvežiai, idėjai, paspaudiai, gavai ir nuvažiavai, aš manau, ateitis tokia bus vis tiek, nes nu, tie patys formalumai, kaip jūs sakot, popieriai, jie viskas jau ant elektroninių dalykų keliauja, todėl nu, tikrai laiko klausimas, kada tai, nes turbūt atsidurs, aš taip galvoju, nes nu, viskas automatizuojama, ar ne, ir... Kažkada ateityje, matyt, taip, neatmetu tokios galimybės. O yra kažkokia rinka, kuri šitoj vietoj, vat, jūs sakėt, kad pas mus 25% maždaug, ar ne, kremuojama, o kur ten jau lyderiai, aš nežinau, 90%, gal net 95% kokie nors Europoje ar pasaulyje, kas lyderiai kremuoja? Mes daugiausia stebime Europą tokio artimiausią mums žemyną, tai lyderiai, sakykime, gal... tos šalis, kur sudėtingiau pats laidojimas vyksta, tai Skandinavija yra ten viena iš šalių 80%, dabar jeigu neklystu, tai gal pati Norvegija bus. Olandijoje taip pat yra apie 80-90% kremavimas, tai yra tikrai tų lyderių. Aišku, yra iš kitos pusės ir pietų šalis, kur Ispanija ar Portugalija, tai jos mažiau renkasi, ta prasme, gal jos turi vat, kitokias tradicijas ir ten vienas dalykas, žemės turi nemažai ir ten lygtais kol kas tas kremavimas nėra tiek populiarus, bet šiaip žiūrint bendrai visos Europos vidurkiai tai apie 50% ir matau, kad Lietuvoje mes irgi einam tikriausiai link to. Nu, tai tada pabaigo toks klausimas, ar sunku šitą verslą, nežinau, išlaikyti, organizuoti, ar gal reikalinga valdžios pagalbos, savivaldybių, ar jūs supranta, ar jums išeina, ar jūs tiesiog pasroviui, ar jūs pasiūlymus teikiate ir jūsų įsiklauso, ar jums sunku ir lengva įsikurti kitoj, toj pačioj laisvoj ekonominiai zonai. Nu, aš apie tą politiką link to, šitas verslas yra sudėtingas ir pagalius į ratus, ar vis dėlto na, tai natūralu, tai lengva, tai nesunku. Na, aš manau, visas verslas turi savo iššūkių, čia tikriausiai yra kiek jautresnė tema ir savivaldybės gal kartais trūksta politinės valios priimti vieną ar kitą konkrečiai sprendimą.
Tačiau, na, bendrai žiūrint, tai turint omeny, kad mes jau, na, veikime 10 metus ir jau plėtėmės vieną kartą, planuojame ir antrą kartą plėsti, statyti trečią liniją, tai aš manau, kad, na, tikrai ledai yra pralaužti, tai svarbiausia, kad, na, patys žmonės suprastų, kad kremacija nėra kažkoks tai labai baisus dalykas, tai yra praktiškai vakarų pasaulyje ir tradicinis laidojimo būdas. Ir kad ta, sakykime, atsisveikinimo rūšis sėkmingai ateina į Lietuvą. Ir tokiu atveju, jeigu žmonės patys neturės to įsivaizdavimo neigiamo apie kremaciją, tai manau, kad ir pačiam verslui tai bus tik tai sinau. Ar gali būti, kad dėl jūsų atsiradimo natūralios laidojimo įmonės, kai kurios užsidarė ir bankrutavo, ar ne? Nemanau, kad jos užsidarė, nes mes patys teikėme tik tais pačią kremavimo paslaugą, tai lieka visa kita pokštė paslaugų, kurias konkrečiai teikia laidojimo įmonės. Mes iš esmės praktiškai su laidojimo įmonėmis tik tai ir dirbame, tai kalbant nuo kūno paėmimo, transportavimo, paruošimo, na, tai yra tikrai pakankamai daug tų paslaugų, kurias teikia laidojimo įmonės ir, na, tikrai nemanau, kad kažkas tai dėl mūsų atėjimo užsidarė. Nu ką, ačiū, tikrai buvo labai įdomu, informatyvu ir tikrai sėkmės, ne ką žinau, jeigu pasakysi sėkmės linkiu, tai ir vėl nežino, ko jums linki tarp kitko, kad viskas ir toliau būtų savo vaga, nes iš tikrųjų versle kokiam sakytum linkiu sėkmės, gaunasi palinkėsiu jums sėkmės, tai ko aš čia linkiu daugiau lavonų, nu kažkokia irgi nesąmonė, ką tada sakyt? Tai matyt mažiau kažkokiu tai mažiau darbo? Rūpesčių nenumatytų, kad tiek mes, tiek klientai galėtumėm dirbti ir kažkas tai netikėto nesitiktų, nes netikėtumų daugiausiai visi bijom tikriausiai. Mažiau galvos skausmo iš tikrųjų, reikia pailsėti nuo tokio laikotarpio. Gerai, tai ačiū Jums. Ačiū Jums. Iki malonaus. Iki. Na ką, ačiū Lietuvos krematoriumas administracijai už suteiktą laiką, žinias, išsamius atsakymus. Na ir laukite mano kitų laidų su kitais įdomiais pašnekovais ir kaip visada neįprastose vietose. Iki.